su padangu atsisveikinu. Šiaip faimiai, pasibuvau vieną dieną, reiškia, prapučiau galvą, išsiploviau rūbus, tiksliau išplovė. Tai dabar visas kvepiantis, leidžiusi toliau link šiaurės Sumatros. Didžioji mečetė, bye bye, tikrai įspūdingas pastatas. Manęs dabar laukia šiandien tikrai rimta dienelė, bet kol kas artimiausius 30 km važiuosiu patiesumai. Nu, paskui prasidės sukilimai, tai šiandien tikėtina gali būti kažkas link 1500 metrų sukilimo, tai paplušėsim. Na, bet pusryčius stiprius pavalgiau, įveiksim kalniukus, įveiksim. Vietinis turgelis, open, bet aš dar kol kas apsirūpinęs. O čia tokia gan gausų turgelį, daug vaisių, bet lemba šiek tiek greit genda, įsidedi į kuprinę. Žiūriu, kitą dieną jau toksai juoduoja, reikia greitai valgyti dėl temperatūros. Na, šiandien būtų gerai pasiekti Bukit Tingį. Bus tikrai kalniukų, taip. Laimei, kai šiandien tokia debesuota diena, tai 34 laipsniai laikosi, tai bent šitas mane gelbėjo. Po truputį kylu, kalnai artėja, turiu beveik 300 metrų sukilimo ir už 4 km kaip ir turėčiau privažiuoti į krioklį. Pasižiūrėsim, kaip ten kas atrodys. Tie debesys nesitraukia, kaip pakibė ant kalnagubrių, taip ir stovi. Taip, gali būt, kad ten ir lietaus gausi. Visiškai nejuda. Čia irgi pakibęs. O, štai, bėga. Selfie time. Mažiukas. Labai mažiukas šiaip. Bet vis tiek atgaiva toks jie eina nuo vandens purslai. Juokingiausia tai, kad visi nori fotkinti su manimi, bet kai aš pradedu juos filmuoti, visi slepiasi. Tai toksai fenomenas. Šiaip neblogai sekasi važiuoti. Kol kas buvo stabili 3-5% įkalnė. Tai ne per statų. Ir ramiai judu ir tie sukilimo metrai renkasi. Dabar dar liko 700 metrų. Sukilimo. Bus ką veikti. Bet saulės kol kas nematyti. Gal nei šiandien nepasirodys, tai būtų labai super. Žiauriai gerai atsigaivinti. Net nereikia arčiau eiti. Čia va, prie tvoros pastovi ir vėjelis gaivina.
Jei atvirai, tai čionais pirmas kartas, kada jamu vandenį kažkur iš gamtos, tai kažkaip šitų kalnų pasitikiu ir tikiuosi, ten viršuje nėra miesto. Kaip ir nėra, tai turėtų vanduo būti švarus. Gerai, važiuojam. Na, turiu pasidžiaugti, gražų skaičiai, 8,5 beveik, judam link 1000, man atrodo šiandien gal 1002, nežinau šiaip, bet kojas laiko, neblogai, o bičiulis irgi žiūri, susidomėjęs, kai man sekasi, gal kas PlayStation'o pagrindint, ne, jei atvirai niekad gyvenime neturėjau nei PlayStation'o, nei Xbox'o, nei Sega'os. Eidau pas draugą žaisti su Sega, bet turiu Game Boy Color, dar iki pat dabar. Ir Mario kasetę turiu. Tai bairis. O, ir local KFC. CFC. Ne, man kažkaip nelabai per aštru. Važiavau čia į miestelį, kuris vadinasi Padang Panjang. Padang Panjang. Tai čia tas buvo krioklys, o čia tarp tų žvaigždučių aš mėgojau. Čia tos žvaigždutės, ką aš aplankiau Padangę. Nu tai va, tiek nukeliavau. Nu čia dar bus va toksai šmotelis tarp kalnų su pakilimais, o paskui jau šausim į pakrantę. Tai čia jau bus kur kas lygesnis kelias. Bet šiandien vėliau ir pradėjau, 9:30, tai reikėjo biškį ryte pamontuoti video, tai neišėjo ten pradėti 7:00 minimo. Bet sakau, laimiai, tai šiandien mane gelbsti tie debesėliai. Iš tiesų turbūt pirmoji diena per visą kelionę, kad taip debesis ir laikytųsi tokie pilkesni. Aišku, manau, gal dėl to, kad aš biškį jau aukščiau esu prie kalnų. Lengvas lietutis. Temperatūra maloni. Gal 23 laipsniai, žiauri gerai. Tai turiu jau sukilimo virš kilometro. Bet bendrai. Ai, va. Pasiekiau, esu lygiai 1 kilometrą aukštėje virš jūros lygio. Oro duokit. Ne. Būčia kokie 3-3,5 kilometro, tai jau tada pasijausto. Dabar kilometras tai. Kas jaučias, tai va, maloni 23 laipsnių temperatūra, o ne 43. Tai dar 6 kilometrai, tokios įkalnės lengvos, ir tada jau leisimės. Nu, kažkas ne to, kamštukas tai rimtas, jau keli kilometrai važiuoju, būtent taip pakraščiu, lengdamas beveik visas mašinas. Gal kažkur avarija, o gal šiaip natūraliai kamštis. Nors paskutinį kartą tokį kamštį tai mačiau tik tai iš Džakartoje, kitur tai kažkaip tokių kamščių nebūna vis tiek. Vis tiek tos mašinos juda ir nesusidaro tokios pūstis, o čia sunku pasakyti. Nors aišku, aš kartais pagalvoju, kaip čia būna, pavyzdžiui, su avarijom. Šita policija, tai yra, tai nėra jos. Vytautas sakė, kad šiaip dažniausiai policija
labai retai kviečiama. Nu, ten jeigu rimtas įdūrimas, o jeigu ten šiaip baksteliai į mašiną, tai susitarė ir viskas, įsiskiria visi. Taip pat ir su motoroleriais. Tai čia avarija, tai nubraukimai, lenkimai visiškai kitaip žiūrima negu Europoje. Čia jeigu rimta avarija, tik tada atvažiuotų policija, bet kai tokios masės, tai aš neįsivaizduoju, kaip čia policija privažiuotų ir kaip paskui viską patraukti nuo kelio. Tai gerai tokiu atveju turėti dviratuką. Ar tai ką, reikia čia, tos 1216 metrų. Atvykau į japonų restoraną. Moteriškė atėjo padavėja, angliškai šnekėjo neblogai. Tai tas jau iš karto mane pradžiugino. Užsisakiau jautinos kepsnį. Pavalgysi mėsytės su ryžiais, kiaušiniu ir bulvytėm free, atrodo. Tai tokia nebloga dozė ir dar dragon fruito kokteiliukas. Tai lembački sukilimo buvo nemažai, saliginai, bet nelabai pavargau. Manau, lėmė temperatūrą. Nes, pavyzdžiui, lyginant Norvegiją, tai Norvegijoje 1000 metrų per dieną sukilti, tai būdavo klasika ir nieko ypatingo. Čianais, Indonezijoje 1000 metrų, nu, sunkoka dėl karščio ir drėgmės. Jeigu būtų 25-3, tai jokių problemų dažniausiai, labiausiai. Bet kai karštis 40 ir štuką sukilt, nesmagu. Tai šiandien gera dienelė, ta prasme, kilometrų nėra daug, 8-7. Bet labai toli nenoriu važiuoti, nes šiandien jau prasideda Bukitingi miestas, kuriame irgi truputį yra lankytinų vietų, rytoj gal aš užsuksiu, tai norėčiau iki jo, va, aš ant pačio jo kraštelio kažkur čianais apsistoti, tai čia yra kažkokių laukų, gali lysiu, arba iš toj pusėj. Tai reikės ieškoti, tiesą sakant, dabar noriu pavalgyti vakarienę, truputį dar apsipirkau į palapinę ir ieškosim nakvynės. Kokteiliukas, bulvytės, laukiam kepsnio. Nu štai, kiaušinukas, jautena, ryžiai. Put. Į masę. Buon apetito. Reikia greičiau valgyti. Temsta. Biški toliau nuo triukšmo. Radau stadioną futbolo, gal prie jo pavyks nakvoti. Arba šiaip kažkur įsirauti tarp laukų. Ten va miškelis toks yra, gal kažkur. Jaunimėlį žaidžia, blembački. Reikia kažkur ieškot, kur lyst. O blemba, čia rimtas lėnis už to futbolo stadiono. Ir dar beždžionėlis. Jo, labai rimtas. Čia vienas žingsnis ir tavęs nėra tarp gyvųjų. Kriokliukas bėga. Kaip per, o, jūros periodo pako. T-rexas atbėga. Blema, nebairis, nebairis, žinokit. Aišku, galėčiau čia statytis, bet, nu, blema, čia. Čia žmonės eis, žiūrės, kalbins. Labai nemaloni procedūra. Einu paieško dar. Na, šiandien tikrai ne pats vaizdingiausias taškas mano nakviniai. Aplinkui toksai rajonėlis. Bet kas gerai, kad čianais toksai pakankamai fancy rajonėlis. Nauja va statyba vyksta, šiaip keli tokie namukai. Vienas kitas pravažiuoja, bet nelabai mane reaguoja.
Tai tas gerai. Ir čia nais toks apleistas klypas. Žodžiu, turim štom 957. Ir šiandiena užbaigta. Tai anksti atsikelsiu ir išjudėsiu. Nemanau, kad čia kažkam labai užkliūsiu. Nors čia vienas bičiukas atvažiavo, toksai žvengdamas čia no camping place. Sakau, žinau, bet sakau, man tik vieną naktį, sakau, ir to anksti ryte išdumiu iš čia. Sakau, wait here. Nuvažiavo. Neaišku, ar grįš. O, važiuoja. Kas labai gerai, kad jie manęs kažkaip pravažiuoja. Tai aš dar dviratį paguldysiu už palapinės, tai gal čia labai nebūsiu ir matomas. O miestas visai šalia, tai toksai gera lokacija ir šalia miesto ir kaip ir atokiai. Tai ką, bičiuliai, noriu pasidžiaugti, 89 tūkstančiai prenumeratorių, žiauri fainai, smagu, kad taip čia jūs mane sekat. Manau, 90 tūkstančių proga reikės padaryti konkursą. Jau iš tiesų turiu mintį kokį konkursėlį, tai reiks sulaukti 9 štukų ir tada paskelbsiu. O dabar ką, su maldom einu ilsėtis, tikiuosi čia manęs nieks neišvarys ir labai daug žmonių prie manęs čia neprisistatys. Aišku, prisistatys, bet gal nedaug. Ir sutiksime rytoj. Manau, rytoj bus visai įdomi diena, jeigu pavyks aplankyti tą tašką, ką aš esu nusimatęs. Tai žodžiu, iki rytojaus. Ačiū, kad esat, ačiū, kad prenumeruojat. Čiau. Čia yra crazy, ta prasme, pasistačiau palapinę, atvarė bičiukai, kaip ir normaliai viskas. Paskui sako, čia reikia permission, čia tau neduoda permission pasistatyti. Sako, gavom tau vietą, kur kitur gali pasistatyti. 2 minutės kelio, tai žodžiu, padėjo viską susikrauti, kas mane, ta prasme, jau ilsėt, sėjau po 9 kilų ir štupas 200 sukilimo, ne, dar išprašė iš vietos. Tai žodžiu, tuoj į tokį užkampį mane nuveš. Aišku, nuotykis bairis, bet nelabai čia man. Aišku, gerai, kad jie turi šartočką, tai visi daiktai gražiai susidėjo ir nereikėjo nieko pakuotis ant dviračio. Bet vis tiek kosmosas.